Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Kompensa draudimo bendrovė pristato įvykius iš Prienų, iš studijos Vilniuje. Keliamės čia į BetSafe LKL rungtynės tarp vietos CBET komandos ir Klaipėdos Neptūno. Žiūrime ir pasirodymą čempionų lygoje. Taigi, sakykime, tokie skirtumai ir bus labai įdomu stebėti, kaip tom komandom pavyks. Nėra taip, kad jis tritaškių mestų, sakykime, vieną ar du. Čia Varnas iki galo ir du jo taškai. Taškai ir vėl labai gera Martino Varno pradžia ir ką ir kalbėjome. Čia du taškai ir pražanga, vėl Deividas Gailius. Tiesiog katastrofiškai Klaipėdos Neptūnė. Deividas Gailius 2-2 su Viljamsonu, atmestas kamuolys Masiuliui. Masiulis iš trijų taškų zonos. Taškų persvara 2 minutės 45 sekundės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Žygimantas Janavičius. Dabar dešinė Matas Jogėla. Iš toli atakuoja ir taikliai tai daro Karolis Kuščikas. Štai čia yra susitikimas Gediminas Maceina Arnui Veličkai. Ir dar įdomus dalykas, kad tas žaidimas dažnai esant aikštelėje. Bandymų Karolis Kuščikas. Jogėla visiškai laisvas. Nesuskubo prie jo Gediminas Maceina. Ir tai yra dar vienas. Deivis dar kartą iš toli. Dar kartelį. Na, aišku, jeigu taip leisim. Arnui Veličkai, laikradiečiai bando trūks plyš uždaryti prasidėžimą į dešinę pusę. Arnas Velička pataiko tritaškį metimą. Svaram. Ir Jogėla dar kartą meta iš trijų taškų zonos. Ir Jogėla dar kartą pataiko tritaškį metimą. Vėl Jogėla iki galo. Atmestas kamuolys Masiuliui ir du taškai. Puikiai rungtynių naudingumo balai. Ir tikrai nelygiavertė pamaina Karoliui Guščikui. O čia Arnas Velička įmasi darbo ir veržiasi į kairę pusę. Priešingo 45 laipsnių kampo tritaškį pataikė. Guščikas kokį perdavimą atlieka Žygimantas Janavičius, kaip gražiai užrašė. Vėl Lukas Tuleckas. Labai sudėtingas metimas iš toli. Na, Žygimantas Janavičius priekaištų dabar jo kamuolį. Gailius. Ir pramiegojo dabar, pramiegojo jį Martynas Varnas. Ir per rankas meta daug laisvų metimų, tai vienusi, bet komandai tenka atakuoti dažniausiai iš sudėtingų situacijų. Šešis turi Lukauskis ir tai yra antrieji pagal naudingumą krepšininkai, o dabar ir Tadas Edekerskis. Daugiausiai klystanti komanda visoje lygoje. Šiandien 10 klaidų, šiaip vidurkis. Ir Žygimantas Janavičius privalo būti stabilesni krepšininkai. Tomas Derininkaitis ir toliau nematomas, tai irgi yra problema ir jį kažkaip reikėtas. Nejaučia metimo net idealioje situacijoje. Užtas jaučia Matas Jogėla. Čia jį gynyboje suvalgo Vaidas Čepukaitis. Ir greitas Prienų išpuolis. Iš kitos pusės iš nieko. Na, o čia pažėra, netakuoja, Slavinskas meta ir tai yra 101. Džiugas Slavinskas atsidarė savo taškų sąskaitą ir Klaipėdos Neptūno komandoje šiandien. Nuo rungtynės čia Prienuose jau yra baigtos, nuėdėjo finalinis rungtyninių arbitro švilpukas 101-59.